Sveiki, Audriu. Sveikas, Algi, sveiki visi. Jubilėjus 150 ta diena buvo vakar, man atrodo. Jo, nu, arba galima sakyti, praėjo 5 mėnesiai karo. Mhm. Dar po mėnesio bus pusę metų kariavimo. Na, jai. Laikas greit bėga, taigi. Iš tikrųjų, ir kai pagalvoji, žinai, klausyk, mes čia dar visai neseniai bijojom, kad Kijevą užims. Mhm. Paskui visi žiūrėjom, kas ten dedas aplink Charkovą, dar kažkur, tai dabar žiūrėk, jau mėnesis laiko iš esmės. Frontas stovi ir turi trečią savaitę, nelabai yra ką šnekėti apie tai, kas kur vyksta. Kalbant apie Charkovą, Lavrovas čia visiškai tiesiu atvirų tekstų pasakė dar papildomas sritis, kurias jie nori paimti, tam tarp Charkovas, Chersonas ir Zaporožė. Na, žinai, čia aš manyčiau, toksai yra grinai, dabar žodžių karas prasidėjo, kai Zelenskis ir kiti Ukrainos vadovai sako, kad mes atsimsime Krymą, nu tai automatiškai Rusai sako, mes užimsime ten Charkovą ar dar kažką. Reikia suprasti, kad šiuo metu nei vieni, nei kiti neturi jėgų įvykdyti savo noramą. Na, bet pasišpilkuot vertu labiau žinai. Tas pasišpilkavimas, kadangi žurnalistai vis tiek jį gaudo, tai patenka į tarptautinės agentūras, kurios tą dalyką platina, ar tai formuoja tam tikrą viešąją nuomonę, ir ją formuoja vis tiek Ukrainos naudai. O tas formavimas viešosios nuomonės Ukrainos naudai galiausiai išsilieja į labai konkrečias ginkluotės siuntas Ukrainai. Čia yra toks Aleksejus Kopytko. Jisai, na, jis kažkaip tai nėra pas mus garsus, nors šiaip tai irgi yra žurnalistas ir blogeris garsus, ir jisai taip pat yra gynybos ministro Reznikovo patarėjas. Iš esmės viešiesim ryšiam. Na, jisai pastovi tenai kartais kas savaitę, kartais kelis kartus per savaitę, rašo ilgas apžvalgas, maždaug, nu, kas yra daroma. Grinai, būtent iš gynybos ministerijos pusės tai yra, jis nesilikišai karinius dalykus, jisai pasakoja, būtent ginkluotės įsigijimų politika, aprūpinimo politika, visi tie derybos su sąjungininkais dėl tiekimų ir kitų dalykų. Žinai. Na, ir jisai taip yra gerai pasakęs vieną kartą, žinai, kad kada mes, sako, kai mes pradėjom praeitų metų lapkričio mėnesį desperatiškai ieškoti modernios ginkluotės, tai visuotinis atsakymas buvo ne. Norit stingerių, ką jūs, tai neįmanoma, žinai, čia tarptautiniai susitarimai stingeris pateks teroristų rankas, ne. Ir jisai ir Reznikovas, tarp kitko, pasirakė kelis kartus pabrėžęs, kad iš tikrųjų, tarkim, Lietuvos sprendimas perduoti tą pirmą 100 stingerių, o tai buvo labai svarbus žingsnis. Nes jisai pralaužė būtent tą aišku, su Amerikos sutikimu, bet vis tik tai, žinai... Ja. Groundbreakers. Jo, ir paskui tai jisai sako, tu iš pažiūrų mums, sakė, neduosim stingerių, paskui sakė, neduosim modernios artilerijos, paskui sakė, neduosim oro gynybos, na, tai kaip dabar, sako, kai mums pasako, ne, šito negalima, tai aš suprantu, kad galima, bet tik tai ja. Po laiko. Prasta, turi praeit laikas, o tas praeit laikas, tai reiškia, kad per tą laiką jie užsiima labai stipriu lobizmu visais lygmenėmis. Tai yra spaudžia ir Zelenskis, spaudžia parlamentarai per savo ryšius, spaudžia gynybos ministerija, spaudžia kariškiai per savo kontaktus, spaudžia tie visi volontiorai vadinamieji, jeigu turi išskleidę nemenką ten tą... taip, lobistinį tinklą ir Amerikoje, žinai. Tai yra, ir čia jis tą ilgą tekstą parašė, todėl, kad po to vadinamo ketvirto Ramštainų susitikimo buvo tikrai daug nepatenkintų. Ir tiesą sakant, yra būt kuo nepatenkintų, nes po jo buvo spaudos konferencija šito Lloydo Austino Amerikos gynybos sekretoriaus ir generolo Milley, jungtinių štabų komiteto pirmininko. Na ir jie tenai gana aiškiai pasisakė, jog Ukrainai kol kas nesišviečia gauti atakamsus. Kaip tai Milis formulavo, kad geriau turėti daugiau paprastų GMLRS-ų, kurie kainuoja vis po 150 tūkstančių, negu atakamsų ir panašiai. Kad turime GLMR... Nu, tai ne tų paprastų raketų, tų valdomų, žinai, bet... 70-80 km, bet ten yra ir tarpiniai, ten yra ir 140 km. Taip, nu, yra, bet matai, algi, čia yra vienas toksai niuansas, apie kurį ten tas, vat, Aleksejus Kopytka pas save nerašo, bet rašo... Ja, tik nenukryp labai nuo temas. Ne, tai čia kaip tik apie tai, tai apie ką rašo kiti išmananti žmonės, supranti, tarkim, tiesa, kitas dalykas dar, kad apie tai, jog Ukraina negaus atakamsų, tai
pasisakė už vakar Aspeno šitam forume. Jėzau, šitas Baideno patarėjas nacionaliniam saugumui. Tu pavardę kaip jisai. Jake Sullivan. O jo, Sullivanas. Ja. Nu, Sullivanas, jisai pelnytai laikomas pagrindiniu prorusiškų lobistų. Snatveršteris, jo. Jo, kai jis pasakė, maždaug, jis taip ir pasakė, žinia, kad maždaug mes duodam Himarsus su paprastom raketom, bet neduosim tų, kur skrenant 300 km, nes prezidentas Bidenas nenori sukelti trečią pasaulinį karą. Ja. Aš manyčiau, kad čia yra tas dalykas, apie kurį per daug nešnekama. Bet amerikiečiai nelabai turi ką duoti. Žiūrėk, o čia yra tokia paprasta statistika. Nu, ne, galbūt biški skiriasi ten plus minus, bet iš esmės okay. tokia. Šiuo metu Amerika yra pagaminus apie 500 Himarsų. Planuose pagaminti yra 521. Tai čia yra, nu, užpirkimai gynybos ministerijos tokie. Mm-hmm. Bet su šaudmenimis yra daug liūdniau, kad pastarausius trejata metų gamybas vyravo, turima galvoj, tų vat, paprastų 250 mm, kurie išaudo, žinai, Himarsai. Tai nuo 5000 iki 9000 raketų. Tai turint galvoj, kad Ukrainoje šiuo metu yra 16 Himarsų, prie jų prasidės dar 4 ar 5 MLRS, kurie yra sudvejinti. Tas pats šaudmenimas. Jo, tas pats visiškai. Tai jeigu per dieną 3 salvės, po 6 raketas kiekviena mašina, vadinasi, per vieną dieną 288, galbūt 300 raketų. Tai reiškia, kad per 22 dienas metinį raketų produkciją išlėkė. Pranti. Ir tokiu atveju, jeigu tokiu pačiu tempu šaudyti, tai visos Amerikos turimos raketų atsargos, tai yra 57888, šia oficialus duomenis iš gynybos ministerijos tinklapio, būtų sunaudos per 201 dieną. Mhm. Nu, tai žinai, čia jau galima ir gamybą paleisti ir gauti pirmą derą. Ne, teisingai, bet vis tik tai nėra, kai sakoma, tas dalykas, kuris guli baisiais kiekis. Ir antra, klausyk, nu, pas supranti, kad Amerika negali viso savo arsenalo atiduoti Ukrainai. Ne, bet yra kažkiek Britanijoje, aš manau. Nu, tai taip, kažkiek Britanijoje yra, kažkiek dar kažkur. Tai, bet esmė ta, kad šitų raketų, net šitų raketų nėra labai daug. Ja. O atakams yra kažkur tai apie 200 suodegą pagaminta. Mhm. O tai turint galvoj, ukrainiečių pomėgį šaudyti truputėlį neskaičiuojant. To lengva sakyti. Ne, nu, ką lengva sakyti. Nu, lyski jų batus. Nu, gerai. Okay. Taip. Tai va, ką rašo tas Aleksejus Kokpitkas, sako, ar mes, sako, aišku, vis tiek viešai negalim pasakyti visko, kas buvo šnekama tam ketvirtajam Ramšteino susitikimo rate. Jis fiziškai nevyko, jis vyko ten per to, nu, telė būdu. Bet, sako, mūsų dabar užduotis, o tai mūsų tai yra Ukrainos, padaryti taip, kad visa gaunama ginkluotė būtų naudojama maksimaliai efektyviai. O tai reikia suprasti, kad jie matyti buvo pasakyti, kad vyrai jūs biškai įsijautėt. Ja, ja, ja. Nes galiausiai ir tų pačių, jeigu paprastų artilerijos vidinių, aš dabar bijau iš atminties pasakyti, bet atrodo, amerikiečiai yra siuntę 400 tūkstančių su kažkiek tai suodegyti. Na, ten po truputį siuntė ir kitos šalys, bet vis tiek Amerika pagrindinė tiekėja. Bet juk tai irgi nėra kažkokie tai begaliniai klodai. Kažkada seniai, kai viskas labai greit bėga, Saloninas sakė, kad skaičiai, kuriuos amerikiečiai siuntė, yra didžiuliai. Pasirodo, jis ne visai realistiškai žiūrėjo. Nu, tai kaip. Ir jis minėjo, man atrodo, 300 tūkstančių kažką tokio. Nu, tai taip, dabar dar 100 tūkstančių prisidėjo su odėgyte. Bet tai nėra didelis skaičiai. Nu, čia jam atrodo, kad tai yra taip, daug. Taip, jeigu iššaudoma ten į dieną. Jo, bet turint galvoje, supranti, kad dabar dirba kažkutai apie 200 pabūklų, 155 mm. Taip, tai kas yra, tai 400 tūkstančių sviedinių, tai 4 tūkstančiai iš dviejų, tai gaunasi 2 tūkstančiai sviedinių pabūklui. Nu, tvarkoti yra vamžio resursas, bet vamžį galima pakeisti, supranti. Tiesas, kad jų vėlgi reikia turėti iš ko keisti. Taip. O tai vėlgi, kaip tas Kopitko rašo, kad pagrindinė tema, šalia to, kad reikia labai efektyviai naudoti gaunamą paramą. Tai buvo jau klausimas, kurį kėlė Ukraina, tai būtent logistika, aprūpinimas viso šito dalyko. Tai apie ką rašė, aš manau, kad čia vėlgi ukrainiečių įtakotas buvo dalykas. Wall Street Journal buvo didelis tekstas apie tą logistinį košmarą, žinai, Ukrainai, kur dabar tenka dėl to, kad eina iš vakarų parama ir iš tikrųjų yra zoologijos sodas. Aš pilnai įsivaizduoju. Turiu omeny Nojaus arką. Taip, viskas, įvairių įvairiausių dalykai.